Sveiki, dažnai sulaukiu klausimo, ką rinktis, gitarą ar ukulėlę? Spėkite, ką aš renkuosi. Kodėl? Štai, kad tai didesnė, ji turi daugiau stygų ir sodriau skamba. Ir aš galiu, kaip jau žinote, per 10 minučių bet kurį išmokinti groti vieną dainą su gitara. Kvynų hitą. Vedėja, tik tai vieną. Visom kitom dainom jau prireikėjo ir valandos, ir kitos. Bet sutikau vieną labai gerą pažįstamą, kuris sakė, kad ukulėlę gali išmokinti groti per 5 minutės. Turim tai? Tikrai? Šitų tiek galima būtų dėti. Bet jie... Aš sakau, žiūri kitai. Kuris sako, kad ukulėlę gali išmokinti per 5 minutės. Tikrai? Visiškai. Žinai ką, aš įrodysiu. Tiesiog nuimk laiką. Turi laikmatį? Ne, ne, tai turi kur nors laikmatį. Aš žiūrėsiu į kompą. Mes telefonu filmuojam, tai kad... Kiek įsivaizduok, kad dabar laikas... Žinai ką, uždėsiu, suaditinsiu kur nors, va čia kur nors bus, nežinau. Laikas ir nuimsim, pažiūrėjom, gerai? 3, 2, 1, pažiūrėjom. Dešinė ranka, išskaičiam plačiai, visus 5 pirštus, ane? Padarom tokį judesiuką. Nykščiu, ane, į viršų rodu, pirmų pirštų į save. Šom, ne, į save. Nykštys į viršų, pirmas pirštas į save. Ir keičiu poziciją. Iš pilnos rankos, pirmų pirštų į save rodu. Iš šitos pozicijos pirmas pirštas eina žemyn. Rodu į save, rodu žemyn. Į save, žemyn. Į save, žemyn. Viskas. Toks judesiukas. Gerai. Judesiuką pridedu prie ukulėlės, bemojuodamas tą ranką su to judesiuku, pridedu prie ukulėlės, kad pradėtų skambėti. Kairė ranka tiesiog prispaudžiu bet ką, stipriai, kad nieko nesigirdėtų, netrukdė į save, žemyn. Į save, žemyn. Į save, žemyn. Į save, žemyn. Ir kuo greičiau, tuo geriau. Viskas. Pirmas akordas. C. Trečias pirštas, prispaudžiam pirmoj stygiu, trečiam skirsime. Tas pats judesiukas. Keturis kartus. Žemyn į viršų, žemyn į viršų. Arba į žemę, į save, į žemę, į save. 1, 2, 3, 4. Sekantis akordas G. Jis yra toksai sudėtingesnis, bet mes paimsim paprastai. Du pirštai, vidurinis ir trečias, prispaudžiam ant trečios stygos, antros skirsime. Antros stygos, trečios skirsime. Abu du pirštų daliukais, prispaudžiam stipriai. G. Ir lygiai taip pat žemyn į save, žemyn į save. 4 kartus. 1, 2, 3, 4. AM. Ir vidurinis pirštas. Į ketvirtą stygą, antras skirsnį. Prispaudžiu, kiek man nusipriau. Ir vėl tas pats 1, 2, 3, 4. Paskutinis akordas F. Pridėsiu prie antro piršto. Pridėsiu pirmąjį. Antrą stygą, pirmas skirsnis. Antras pirštas. Pirmas pirštas. Vienas ant ketvirtos stygos, kitas ant antros stygos. Ir lygiai tas pats dešiniai rankai. Žemyn į viršų, žemyn į viršų. Kartu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Viskas. Stop. Nu, tai. Kas gavosi? Vienintelį pliusą mačiau, kad F akordas iš tiesų lengvė. Kazanas, pilna daina. When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When the dreams they fail and the ones... Nežinau žodžių, bet nu taip toliau. Taigi, kas keičiau, ar tai, kad tomu sugruojam?
va, sakiau, kad grįšiu. Praeitam video, kurio nieks nematė, paslėpėm, nepavyko, dar nemoka didinti, pasimokysim truputėlį, sakiau, kad grįšiu, štai grįžau, truputėlį užėmę, bet po naujųjų tikėkimės biškai dažniau gal gausias. Tai va. Gal, visos, raktinis žodis gal. Ne, bus, viskas. Mano naujametinis, mano bus naujametinis įsipareigojimas, viskas, kas savaitę, davai bet vieną knygą su manim, bet pradėsim. Taip kad matysim mano veidą. Kokia bauda, jeigu ne. Perėsi tą penkiaukštį, kuriame gyveni ir kiek visiems pasiūlysi išnešti šiukšles. Jo. Ok, o jeigu taip? Tada laiką. Tūkstantis. Vat ne, iš tavęs. Paimsim... Čia visą galėsim nukas. Aš tau leidžiu su manim pagroti. Ačiū. Tai yra privilegija. Dėkui, meistras.